Jeigu tu esi tikros jūrinės valstybės pilietis, Gaiviųjų gėrimų Parinais, kai kam tai būtų pati tikriausiai mėgstamiausia vieta. Šitą galim paliesti dar paskui vėliau? Galėsim. Okay. Paliesim. Būrės galas, ne? Taip, Būrės viršus. Būrės viršus, Šito laivo išlaikymas yra pakankamai brangus. Kiek? Tai apie 200 000 per metus. Labas, esu Janis iš Vitveimo. Šiandien bandysim lipti iš komforto zonos ir filmuoti kitokio žanro video. Nesu tikrai ekspertas, bet pabandysim, kodėl ne. Ir kaip jūs pastebėjote, aš esu Klaipėdos senamiestyje, prie Danės upės. Ne Danės upė, o prie Danės upės. Ir ką mes čia veikiam? O mes čia su jumis dėl šito gražaus, nuostabaus būrinio laivo jachtos. Paskui paklausim, kaip reikėtų vadinti. Ir jis čia stovi, jeigu jūs pastebėjot, jau pakankamai senai, beveik metus laiko. Klaipėdui tikriausiai pas mus ilgiau stovi tik tai Meridianas. Ir man įdomu, ką jis čia veikia visą tą laiką. Mes pabandysim susipažinti su įgula, pažiūrėti, kas yra viduj ir šiaip pašnekėti apie jūrą, apie gyvenimą prie krantinės, kaip viskas atrodo viduje ir kuom gyvena šitas laivas. Einame į vidų. Susipažinsim tada pradžiai, susipažinsim su jachtos kapitonu. Ja. Kaip tai vadinti reikia taisyklingai? Mingo. Kapitonas, Mingo, masteris, buriuotojas. Ja. Gerai, parodysim mums savo laivą. Be abejo. Gerai, einam. Pradėsim nuo kur? Tai aš manau nuo priekio gal. Nu tai gerai, einam tada į priekį. Aš tada lydėsiu tave, eisiu iš paskos. O kažką turi žinoti, lipant į laivą pirmą kartą į nepažįstamą? Tai šiaip iš tikrųjų pratinam čia Lietuvoje visus, kad reikėtų turbūt nusimaut batus. Okay. Ja, bet kadangi mes dabar dar tokiam žiemos sezone, tai ant denio vaikštom, sakykim, su tais pačiais batais, bet taisyklė auksinė. Atėjus į laivą, nusiemam batus arba užsidedam maišiukus, kažką tai tokio. Tai va toksai dalykas. Ir kvietimas, ta prasme, ant laivo niekada negalima lipti nepakviestam. Tai sakykim, laivo kapitonas ar sakykim, kažkas iš įgulos pakviečia ant laivo ir tik tada yra užlipimas. Pradžiai, nes aš atėjau, aš nežinau kaip pasakyti, ar čia būrinė jachta, laivas, būrinis laivas, ta prasme, pradėsim nuo pagrindų. Jo, tai sakykim, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Aš šiaip asmeniškai vadinu burlaiviu, nes tai nėra tipinė, sakykim, jachta, tai jisai toksai daugiau kruizeris yra, jisai lėtas, sunkus ir panašiai. Jeigu taip nuo pradžių, tai yra Olandų gamybos, Jongert statytojas, burlaivis, klasikinis kečas, 2 stiebų. Tai kruizeris reiškia juda lėtai, tai aš dabar galiu sakyti, kad mano kanojos yra kruizerinės, nes jos niekur neskuba realiai. Tavo kanojos ir šitas laivas yra toksai, žinai, vienas labai panašiai, žinai, tai yra klasikas. Šitas laivas nėra skirtas grinai ten lenktynėm tikrai pasiekti tikslą, ko įmanoma greičiau, čia ne apie šitą. Ja. Okay. Tai, sakykim, su šito laivu reikia keliauti, eksplorint ir panašiai. Tai nėra varžyboms skirtas, nėra sakykim, kažkokiam regatom skirtas laivas. Tai jisai toksai daugiau yra malonumai, sakykim. Taip. Okay. Man labai žinai įdomu, kadangi paminėjai, kad vis dėlto tai yra kruizeris, o ne sportinė jachta. Tai reiškia, kad žmonės tokio tipo laivo pirktų tam, kad tiesiog jame gerai praleisti laiką ir nebūtinai tas žmogus turi būti, žinai, buriuotojas. Tau gali tai patikti, tu gali mėgti laivus, jūrą, tą visą atmosferą. Labai priklauso nuo piniginės turbūt storė. Jeigu tu nesi buriuotojas, tai vadinasi, tu turi išlaikyti įgulą. Nes labai daug yra žmonių, kurie tiesiog, tai yra jų malonumas, jų aistra tas buriavimas ir jie pasirenka tokį keliavimo būdą, žinai, kada jie patys buriuoja. Bet yra nemažai žmonių, kurie, sakykim, tą laivą įsigyja ir tiesiog jie žino, kad tai yra jų toksai kaip viešbutis vos ne ant vandens, kur jie gali tą viešbutį turėti vienoj saloj, ten, sakykime, vieną vasarą Graikijai, kitą vasarą Maltai, trečią vasarą Italijai ar iš vis kažkur tai kitoje pusėje Atlanto vandenyno. Mūsų atveju tai yra situacija tokia, kad žmogus mėgsta laivus, mėgsta laivybą, jisai pats, sakykime, prie to buriavimo prisideda pakankamai nedaug, bet jisai tiesiog mėgaujasi tuo laiku būdamas čia. Ir labai priklauso, kiek tu gali skirti tam malonumui finansų.
Supratau. Nes vieni nusiperka būtą Tenerifei ir važiuoja kiekvienais metais 10 metų iš eilės į tą būtą ilsėtis, o kiti, sakykime, nusiperka laivą ir tas laivas kažkur tai juda. Bet aš įtariu, kad būtas Tenerifei vis tiek jo išlaikymas kainuoja daug mažiau negu kad... Be abejo. Tai tikriausiai nepailginimi dalykai tikriausiai. Tai čia po vieną būtą į metus. Supratau, tai jeigu būtas Tenerifei kainuotų apie, nežinau, kiek, 300 000 gal, čia priklauso, kiek toli nuo jūros, kurio eilėje. Bet dar laivas laivui nelygus, tai sakykime, šito laivo išlaikymas yra pakankamai brangus. Kiek? Tai apie 200 000 per metus. Tai ne tik darbo vietos, sakykime, tai čia įgula, uosto mokesčiai, draudimai, visas maintenance'as, visų įrengimų, sakykime, ir panašiai. Čia yra toksai pakankamai geras laivo išlaikymas. Okay. Ekonominis, jeigu toksai būtų, galėtų būti ekonominis, bet ekonominis tada laivo ir stovis atitinkamai. Bet jo, aš ir norėjau iš karto sakyti, kad jeigu tu žiūri, tai jeigu tu perini į ekonominę klasę, atitinkamai, tu negali skirti tiek dėmesio detaliam. Taip. O aš matau, kiek jūs prie tų detalių skiriat laiko. Taip. Tai aš turiu įtarimų, kad jeigu tu neskirsi, čia nėra nei vieno mazgo, kuriam neskiriama laiko. Ta prasme, anksčiau ir vėliau kiekvienas mazgas turi būti paliestas. Taip. Tai... Nes jeigu tu to mazgo nepritemsi, jisai atsipalaidos kažkada. Taip. Okay. Ir dar laive toksai yra dalykas, kad mes nelaukiam, kol tas mazgas, sakykime, suges, mes jį užbėgant įvykiam už akių prieinam ir jį pritempiam, kad sakykime, jisai visą laiką būtų ready to go. Laivas yra sunkus pakankamai, pagamintas iš metalo. Laivo svoris 70 tonų, jeigu dar kiti duomenys, tai laivo ilgis 24 metrai. Stiebų aukštis, tai pagrindinio stiebo yra 29 metrai, jo, labai aukštas. Jeigu taip, kad įsivaizduoti, kaip 9 aukštis. Laivas yra pritaikytas, kaip minėjau, mažai įgulai, suvaldyti. Mes turim labai daug hidraulikos. Tai reiškia, jisai kažkiek automatizuotas yra? Kažkiek ar automatizuotas? Automatizuotas, galim sakyti, pilnai. Okay. Jo, nes mes ko puikiausiai dviese galim tą laivą suvaldyti. Tai gerai, jeigu žmogus, tarkim, buriuoja ir jam nereikia aiškinti, kas yra grotas, kas yra stakselis, tai jis daug maž galėtų čia susigaudyti. Aš suprantu, kad čia... Jeigu yra buriuotojas, tai sakykime taip, apie bent jau laivo valdymą galėtų susigaudyti. Jeigu apie suvaldymą iš tos pusės žiūrint, kad kaip viską jungti, veikti, kaip jungti ir naudoti, tai čia gal reikėtų introductiono. Tiesiog reikia žinoti, kur tas mygtukas yra. Kur tas mygtukas, jo, kaip tas mygtukas veikia ir taip toliau. Tai čia tokie niuansėliai, tokie nedideliai. Tiesiog, kadangi tai yra klasikinis laivas, tai reiškia čia nieko super tokio, kažkokių super naujovių. Jeigu mes lyginam ten su Volvo Ocean Race laivais, tai ten jau reikia tokio, gal sakykime, daugiau praktikos, daugiau žinojimo ir ten yra dideli būrių plotai ir mažos klaidos gali kainuoti labai brangiai, tai šitas laivas tas klaidas atleidžia. Ok, super. Ja, tai... Jeigu jūs nesate iš Klaipėdos arba nieko bendro neturite su laivyba, tai Mindaugas šitam deniai yra antras po Dievo šiaip, tai... tai... Po Neptūno. Po Neptūno, nežinau, kur jis ten dalina tas pozicijas. Vieną dalyką praleidom. Taip. Nieko apie tave nežinau. Apie mane nieko nežinau. Kaip atsidūrė, žiūrėk, daugelis klaipėdiečių matė šitą laivą čia, ne vieną kartą. Daug, aš žinau, aš asmeniškai pažįstu žmonės, kurie čia kursuoja, nes čia yra jų kelias, tarkim, nežinau, savaitgaliai eina į Smiltynę ir mes dabar sėdim ir pro mūsų eina tiesiog minios žmonių. Ir daugeliu žmonių kyla klausimas, ką čia tas laivas veikia. Laivas turi Britų vėliavą, Didžiosios Britanijos vėliavą. Ir laivo kapitonas yra lietuvis Mindaugas. Taip, lietuvis Mindaugas. Klaipėdietis. Klaipėdietis, tarp kitko, all right. Ir antras įgulos narys irgi yra iš Lietuvos. Taip, ne? Vilnietis. Vilnietis. Ne prie jūros. Ja, bet žinom, kad irgi prie buriavimo. Ir tai klausimas, kaip tu čia atsidūrei? Tai, sakykime, aš atsidūriau prieš šitam laive, prieš 4 metus. Istorija tokia
nežinau, visiškai netikėta, bet, sakykime, čia gal turbūt įdomiau, kaip aš atsidūriau tam jachtingė pačiam, ne? Jachtingo industrija yra nelabai žinoma, sakykime, gal Lietuvoje. Kuom skiriasi tas jachtingas Lietuvoje ir užsienį, tai kad Lietuvoje, sakykime, kiekvienas turi tą savo laivelį ir tos tokios rekreacijos kaip kelionės, dar kažkas, tai aplamai Baltijos jūrai kaip ir nelabai yra. Sakykime, čia daugiau po vietą kažkas paplaukė, tai Klaipėda Švedija, Klaipėda Lenkija ir taip toliau. Ta Baltijos jūra nėra labai dėkinga, sakykime, tam tokiam kruizinimui gal, nes mūsų sezonas trumpas. Daug šičia virvių, kurie yra reikalingi, sakykime, kitom būrėm iškelt, pritempt kažką, tai pareguliuot būrę ir taip toliau. Tai čia kiekviena virvutė turi savo pavadinimą, tai dabar su tais pavadinimas turbūt... Čia atsitiktinų virvių čia nėra. Ne, čia atsitiktinų tikrai nėra. Dažnai žmogus eina galvoja, o kiek virvių gal... Atsarginės. Atsarginės tikriausiai, jo. Atsarginės turim atskirai susikroję. Tai čia jau mato mūsų, sakykime, pilot house. Čia, vat, kaip sakant, pats padirbėjęs, prie šito pridėjęs rankas, blizga gražiai atrodo. Šiek tiek teko ją nagus pakrapštyti čia, jo. Jo, tai sakykime, vėlgi, nedaugelis burlaivių, sportinių burlaivių turi tą dalyką, kad maloniai buriuoti užsidarius viduj, sakykime, ir panašiai. Tai... Nu jo, tu turi tą pilot house, tu gali bet kuriom sąlygom plaukti. Realiai bet kokiom sąlygom. Minusinė temperatūra, pliusinė temperatūra, vėjas didelis, dar kažkas, tai ten pamaikutę gali šildymą pasijungęs būti viduj, tai tikrai labai malonu. Yra vasaros metu, čia turim tokį kaip sandeką, čia pasideda čiužinukai, šitoje vietoje, sakykime, gerais orais laivo svečiai, sakykime, gali leisti laiką labai maloniai. Tokia populiari vieta pabūrėm. Tai, žodžiu, laivas turi hitinės vietas, ne? Taip, kur dažniausiai žmonės renkasi. Tai pati turbūt populiariausia vieta tai ant pačio laivo priekio. Čia visi o turbūt tai Titaniką bando valdyti, ne? Tai ten turim tokią ložę, kur atsisėst, sakykime, tai labai porelės mėgsta, sakykime, tą vietą. Atsisėst, pabūt, pasižiūrėti delfinus. Nu, tikrai tokia viena populiariausių. Pas mus nėra taip paprasta kaip kitose vietose, tarkim, jeigu tu nori trumpam išlėkti į jūrą, nu čia vis tiek reikia, kiek čia iki molo pas mus, 4 km ar kiek panašiai. Tai visai nėra taip, kai žinai būna marina ir tu esi jau vietoje. Jo. Tai tas sudėtingumas, tai čia dar kaip ir nėra didelės bėdos, sakykime, gali išlėkti, aišku, ten truputėlį ta mūsų biurokratija ir tas mechanizmas išėjimo į jūrą yra toksai biškai komplikuotas, bet čia vėlgi tas laikui bėgant susitvarkys. Bet aš ką noriu pasakyti, kad pati ekvatorija mūsų, jinai nėra dėkinga tam buriavimui, kur tu, sakykime, viduržemį gali kruizinti minimum pusę metų, tai šito ekvatorija yra 2 mėnesiai. Tokie geri ir, sakykime, gal nelabai geri bus 3, gal 4 mėnesiai. O Švedijai, pavyzdžiui? Švedijai yra. Tai ta prasme jo, bet matai, ta temperatūra vis tiek, jinai, kaip bebūtų, jinai tokia nėra labai dėkinga. Tai jo, tai Švedija turi labai daug gražių vietų, kur mes galim išmesti inkarą, užsinkaruoti, praleisti laiką ir taip toliau. Lietuvoje mes turim 90 km paplūdimį. Gražų paplūdimį, bet neturim nei vienos įlankos, neturim net ostelio, kur galėtumėm iš Klaipėdos nuplaukti, tarkim, kur galėtumėm nuplaukti gal į Šventąją, bet negalima. Tai va, tai čia pas mus gal vidaus vandenis, tai yra su mažesniu laiveliu, tai Klaipėda, Nida, kažkiek tai, sakykime, įplaukus, sakykime, ten į Šilutę, Rusnę, dar kažkur tai ten galima, bet ten jau nebe buriavimas prasideda, nes tas jūrinis buriavimas truputėlį kitoks negu tas vidaus vandenų, vadinkim. Tai čia mes šitas papildomas transporto priemonės čia turim paspirtukus, kurios, sakykime, naudojam krante. Tai yra 2 elektriniai paspirtukai, nes nuvykus, sakykime, į kitą kraštą pakankamai sudėtinga judėti yra, nes vis tiek turim apsipirkti ir maisto, ir gėrimų, ir taip toliau, tai ar kažkur kažką tai pasiekti. O kita transporto priemonė tai yra mūsų tenderboat arba
tiesiog lietuviškai valtelė bus turbūt. Nu, bet dar dingi vadinama, ne? Šiaip. Jo, dingi baut, kažkas tai tokio, tai su mažu varikliuku mes šito gyko pagalba, mes jį nusimetam ant vandens ir tiesiog jeigu esam kažkur įlankoje, reikia įsilaipinti krantą, nuplaukiam į krantą su juo, parsivežam svečius, nuvežam svečius į restoraną kažkokį ar tiesiog maisto produktus prasigabenam ir visą kitą. Griliukas irgi labai naudojamas mūsų, nemažai žuvies pagaunam, pagavus žuvį iš karto šviežią ant griliaus. Tai dabar nutolom nuo to, kaip aš čia atsidūriau. Tai vadinkim, tai aš buvau vienas iš tų, kuris turėjau irgi čia Lietuvoje savo laivą, kuris kursuodavo tarp Klaipėdos ir Nidos. Savo laivą laikydavo visą laiką Smiltynėj. Tai ten buvo toksai kaip sodo namelis. Atvažiuojam su šeima, pabūnam savaitgalį, nuplaukiam į Nidą, grįžtam. Tai kažkas tai panašaus. Tai čia toksai buvo hobis ir panašiai. Ir tas hobis buvo toksai, kur vis matydavau, kas vyksta užsienį ir galvodavau apie, kaip čia iš to hobio gal uždirbti pinigą reikia. Kažkur tai istorija. Tai va, tai sakykim, tas ir tapo toks dalykas, kad pradėjo gal, sakykim, tie čarteriai tokie populiarėti, kad kas iš Lietuvos važiuoja, sakykim, į užsienį išsinuomoja jachtą ir ten paburiuoja, tai pamėginau aš pats ant savo kailio šitą dalyką. Išvažiavau vieną, kitą, trečią kartą, labai patiko ir ten būdamas mačiau, kad tas vyksta kaip ir biznis, sakykime, kur nuomojasi kažkas tai jachtą su įgulom ir taip toliau. Tai va, viskas nuo to prasidėjo, mano domėjimasis, ko reikia, sakykime, tam ir tiesiog sugalvojau, kad Bet klausyk, nėragi taip paprasta įlysti į šitą rinką, vis tiek tu turi turėti tam tikrą kvalifikaciją, atestaciją. Aš galiu pasakyti taip, jeigu tu esi Naujosios Zelandijos pilietis, Britanijos pilietis, ta prasme tikros jūrinės valstybės pilietis, kur tu esi susidūręs tam jachtom... Šitą galim paliesti dar paskui vėliau, ne? Galėsim. Okay. Paliesim. Tai jeigu tu esi tikros tas jūrinės valstybės pilietis ir susidūręs su ta jachtų industrija, tai yra paprasta, nes ten visiems natūralu, viskas yra žinoma ir viskas yra aišku. Man kaip lietuviui tai buvo visiškai neaišku, absoliučiai viskas, kaip į tą rinką reikia papult, ką reikia turėti, kokius popierius ir taip toliau. Ir paskui, kad tos visus popierius gauti, tai vėlgi buvo labai sudėtinga. Bet įmanoma. Be abejo, viskas įmanoma. Reikia tik tai noro, laiko ir pinigų. Jeigu vieno iš trijų nėra, tada... Nesusistiguoja. Dabar Pilot House esame, ne? Jo, iš čia realiai vyksta watchkeepingas, tai vaktos visas. Sakykime, watchkeeperis sėdi ant šitos gražios naujos kėdės. Turim 2 ekranus, vienas iš jų yra radarui, kitas yra chartploteriui. Jie dabar atjungti, tik tai aš dabar viską sujunginėju. Ir visas valdymas šičia, tai vėjo rodmenys, sakykime, čia matom šitoje vietoje. Vėjo rodmenys, toliau mūsų gyro kompasas, AIS-as. AIS-as yra automatinė identifikavimo sistema. Mes matom visus duomenis kitų laivų. Šičia šturvalas, turim palengvinimui joysticką vietoj šturvalą, sakykime, kad būtų patogiau. Laivo pavairavimas, tai bautrasteris. Supratau. Visi davikliai, kur stebim temperatūras ir kitus rodmenis, sakykime, technikos. Tai maždaug tokia va čia sistema. Ta jachtingų industrija ten yra labai išpopuliarėjusi. Jeigu mes čia Lietuvoje turim, nežinau, ten keletą šimtų laivų, tai ten vien Palmos marinoje yra apie 16 000 laivų. Ir atitinkamai visa industrija yra aptarnaujantis ir tai yra didžiulis verslas. Taip, be abejo. Tai va, tai kažkaip nusprendžiau ten, išvykau ten jau pasidarę, sakykime, tokius namų darbus, įsilaikęs keletą ten reikalingų man sertifikatų, licenzijų, tiesiog man reikėjo licenzijos komercinės, nebe pramoginės, nes pas mane buvo ta pramoginė licenzija tokia kaip kapitono.
Tai išlaikęs tą licenciją, tai irgi kažkiek tai užtruko, išvykau tenais, pradėjau domėtis, kaip į tą rinką reikia įlysti. Tai man vienas žmogus pasakė, sako, susirasti pirmo darbo yra labai sudėtinga, o paskui, jeigu tu užsirekomenduoji, tai tiesiog tau tuos darbus pastoviai siūlo vieną po kito. Panašiai taip ir atsitiko, tai pirmą darbą buvo susirasti beprotiškai sunku. Kai manęs klausia, nuo ko pradėti, tai aš sakau, yra dog walking. Tai toks terminas, tai kai tu eini per mariną su savo CV ar vizitinė ar dar kažką, tai ir tu bandai sužavėti kažkokio laivo savininką, kapitoną, kad tu esi geriausias, viską išmanai ir taip toliau. Tai nežinau, kiek aš ten tų laivų praėjau, kol galiausiai, sakykime, susiradau tą pirmą darbą, kur jame dirbau apie 3 metus kažkur, tai ten turėjau galimybę paplaukėti su įvairaus tipo laivais, nes tai buvo čarterinė kompanija, kuri turėjo 20 laivų, nuo motorinių iki būrinių ir įvairaus dydžio. Ten nusirekomendavus, pradėjo lysti kiti darbai, tada supratau, ko man reikia, tada pradėjau daryti deliverius. Deliveriai tai yra, kai tu pervarinėjai jachtas iš uosto A į uostą B. Pats populiariausias turbūt tas deliverio gavimas būdavo toksai dažniausiai pasitaikantis, nepopuliariausias, o gamykla pagamina laivą, jį reikia pristatyti savininkui. Ne visi žmonės turi laiko buriuoti. Jeigu yra dirbantis žmogus, jisai turi laivą, jisai laivą laiko, sakykime, toj pačioje Maljorkoje, bet nori paburiuoti Sardinijoje. Tai jisai pasamdo delivery captain, kuris paima, nuplukdo laivą į Sardiniją, jisai atskrenda į Sardiniją, pasiema laivą, paburiuoja ir paskui jau atgal jį reikia grąžinti. Vienas variantas. Kitas variantas, kažkas tai nusiperka laivą, kas labai dažnai pasitaiko tarp užsieniečių, kurie nežino, kaip tą laivą valdyti. Ir pasisamdo, sakykime, jau tada gal nebe delivery captain, o toksai gal personal assistant ar advisor, tipo, žinai, kuris duoda, sakykime, patarimus, kaip tą laivą valdyti reikia ir taip toliau. Tai pradėjau šitą dalyką daryti, kas man labai iš tikrųjų patiko, bet nebuvo pastovumo. Tai buvo toksai, gali turėti per mėnesį... Realiai dirbi kaip freelanceris, ne? Taip, tai per mėnesį gali turėti jų labai daug, o, sakykime, per žiemos mėnesius nedaryti nieko. Tai aš prie ko dabar prieinu, kaip aš atsidūriau ant šitą laivą. Aš pats esu inžinierius, sakykime, pagal išsilavinimą, tai man ta technika tokia ir mila, ir patinka, ir visa kita, tai aš labai nemažai daug darbų darydavau ant tų laivų. Tai vienas iš tų laivų pasitaikė šitas. Paskambino vienas pažįstamas, sako, čia reikia sumontuoti naują kondicionavimo sistemą. Tai aš taip atsidūriau šitam laive, montavau kondicionavimo sistemą, kur įsikalbėjom, daėjom iki savininko ir savininkas sako, gal žinai, gali rekomenduoti čia kapitoną vasaros sezonui, nes sako, kažkur tai nori pakeliauti. Tai rekomendavau save. Pats rekomendavai. Geriausia rekomendacija. Geriausia rekomendacija. Tai šitaip atsidūriau šitam laive. Ar tu kažką pasakė, ar davėjai telefono numerį paskambinti ir paskui pats atsiliepė? Dabar einame į vidų, dabar reikia paminėti, kad tiesiog įgula dabar ruošiasi išplaukimai, tai laivas turi 2 būsenas - poilsio ir darbo, poilsio ir darbo ir tik tai darbo, todėl čia vyksta daug procesų, todėl viskas nėra toj būsenai, kai, sakykime taip, mes ruošiamės priimti svečius, tarkime, ne? Kažkas tokio. Tai čia yra pagrindinis, kaip čia... Jo, pagrindinis salonas, kur, sakykime, daugiausiai laiko praleidžiam. Šturmarinė arba navigation corner. Tai, sakykime, čia vyksta visi planavimo darbai, tai dabar kaip tik ir žiūriu visus maršrutus, suderinu, mūsų plaukimo maršrutą, galimus sustojimus, visą passage planą dabar darom. Tai priekyje turim porą kajučių, tai čia viena iš... Čia yra šviesos? Jo. O, pakankamai šilta čia pasidaro. Jo, šildės. Ok, čia viena kajutė, ne? Čia dviem asmenims. Jo, prasme, 2-3 asmenim, nes viena, antra. Pasitraukia, pasidaro, tai prasme, 3 žmonės. Tai, žodžiu, jūs ne kaip povandeniniam laive ant vienos škonkos. Jo, tai čia, sakykime, pati kajutė identiška, bet turim dar praėjimą į vadinamą crew cabin, kurį mes esam pavertę sandėliuku.
Tai va čia mes jo. Kiek citrinų? Čia, kad tau vitamino C netruktų, ne? Jo, Atlanto čia. vandenyne. Jo, kad dantis nebirėtų nuo distiliuoto vandens. Ombaliukai. Ir vandenį beje jūs savo darote, ne? Tai, sakykime, išeinam visą laiką pilnais tankais, o šitą jau plaukimo metu tai pasigaminam su watermakeriu vandenuko. Tik tai su watermakeriu vanduo yra, jisai toksai, mes jį, ta prasme, jį pagamina visiškai distiliuotą, mes jį praleidžiam pro limestone filter tokį, kur jisai prisisotina mineralų. Ir kažkiek tai, sakykime, jisai ten gyvesnis tas vanduo yra, nes kitaip tai turbūt be dantų liko. Kol kas niekur nesiruošiu, nes patinka pats laivas, kartais ir stebina, čia kaip su moterim iš tikrųjų, ta prasme. Tai palauk, pradėjom mes su tai nuo terminologijos. Taip. Tai anglų kalboj Taip. Laivas, bet koks, Taip. visuomet yra Moteris, šį. Taip. Šį, tai reiškia, nesvarbu, net jeigu laivo pavadinimas būtų Apolonas, vis tiek tai būtų šį. Jo. Tai šiaip man labai patinka, daug kas vadina laivė lietuviškai, tai aš linkęs irgi, tai sakykime, vadinti gal laivę, bet vis išsprūsta tas vis tiek laivas, burlaivis ir panašiai. Tai. Tikriausiai teko apsilankyti įvairiausiuose uostuose, kur Jo, ten ir nuo superjachtų ir ten visko tikriausiai buvo. Taip. Ir minėjot, kad kartais būna įgulos tų jachtų, jiems neleidžiama net išeiti iš jachtų ir kalbėtis, tai įdomu, žinai, įdomi ta. Kodėl mes kalbamės? Jums leidžiama, jūs išleidžiate. Tai mano kontrakte nėra to įrašyta. Kas liečia laivo savininką ir mano santykius, tai mūsų santykiai yra jau tokie peraugę į labai artimus santykius, kaip šeimos nariai mes bendraujam, nes laivas nėra didelis, jis yra pakankamai mažas, bet iš tikrųjų tai yra nemažai teisybės, yra nemažai jachtų, kur laivo įgula yra, vos ne įkalčiai, ne? Oi, tai visi įkaitai. Jie negali fotkinti, jie negali viešinti nuotraukų ir taip toliau. Tai yra tokių, bet ne visur. Ta prasme, čia kaip kiekvienam darbe. Dėl suprantamų priežasčių, žinoma. Iš mūsų niekas nereikalauja kažkokio tai servizo. Tai nėra to kažkokios taisyklės padarytos ir taip toliau. Bet aš kaip sakau, jeigu tu nori išlaikyti savo tą kartelę aukštą, tu turi pats nusistatyti tą aukštesnę ribą visą laiką. Tai, sakykime, yra žmonių, kurie tiesiog ateina ir dirba savo darbą. Aš esu ten laivo kapitonas, ten captain, first mate, deckhand ar dar kažkas, tai aš atėjau, aš savo darbą atlieku ir už savo darbo valandas ir viskas. Pas manęs aš visą laiką, kaip sakau, darau tą extra mile. Jeigu nori būti, kaip sakau, įsirekomendavęs tos srities specialistas, tai neužtenka būti tik tai, kaip sakau, valdyti laivą. Daugelis žmonių taip ir kažkaip tai galvoja. Ir jeigu tokia žmogaus nuomonė, kad aš esu labai čia kietas buriuotojas ar kapitonas ar navigatorius, tai vadinasi, tavo vieta ne ant jachtos, tavo vieta yra ant kažkokio komercinio laivo, kur tu tenai, sakykime, pristatinėsi krovinius ir panašiai. Čia reikia daryti, ta prasme, kuo universalesnis žmogus, tuo yra geriau. Tai čia reikia ir maistą gaminti, ir žvejoti, ir nardyti, ir ten visokį kitokią velnę. Kaip sakau, nereikia persistengti, reikia tiesiog natūraliai ir panašiai mėgautis tom, ką darai. Pavyzdžiui, man teko asmeniškai nemažai laiko praleisti, žinai, mušant į tą patį tašką, nes, sakau, kaip ir visur yra tam tikros nišos, kurios egzistuoja ir jeigu tu nori ją patekti, tiesiog, kaip tu sakei, reikia, žinai, kantriai, ilgai ir nuosekliai dirbti. Tai pavyzdžiui, tie turai, pavyzdžiui, mano dona tai yra medinės kanojos ir atitinkamai, aš ir pozicionuoju save kaip tokį daugiau į premium segmentą, tam tikras požiūris į tam tikrus dalykus, tai Kokybės, jo, kai tu ateini ir tau, tarkim, patikima kava ir tu, tarkim, atneši į bandelę ir tau tą bandelę žmogus išima, padeda ant lėkšties ir paduoda prie kavos, tu tada supranti, kad mes šnekam su žmonėmis, kurie kažką, žinai, suvokia, aš dar nežinau kiek, bet buvo mano mintis, nes dažniausiai, tu žinai, kaip būna dažniausiai, ne? Davasime ten. Iš maišiuko. Iš geriausio atveju. Taip. Tie vėjo malūnai, su kuriais man tenko kovoti, bet aš daugiau, jau senai nebekovoju ir net neaiškinu, tai
kai žmonės sako, mes nupirkom baidarę ir mes su ją, vat, kuo įmanoma greičiau tą upę perplaukti, žinai, greičiau, ilgiau, kažkokį visuomet rekordą siekiama. Kam skubėti? Tai čia vat yra esmė šito laivo, lygiai tokia pat turbūt. Pereinam į jūrinės valstybės temą. Pas mus tos nišos, jinai, jeigu yra, galbūt tik tai gimsta, arba dar nėra, nežinau, tu man pasakysi. Gimsta, yra. Nes ta prasme, pas mus, kadangi prieš tai buvo, dabar žinai, aš tau duosiu analogiją, kadangi pas mus prieš tai buvo tik tai baidarės, žinai, ir tas labai low budget toks laukinis turizmas, sakysim taip. Ir kai atsiranda kažkokia nauja paslauga, nu, tau reikia, žinai, įdėti nemažai darbo ir laiko, kad parodyt, kad, va, žiūrėk, hebra, galima biški kitaip, ne? Nu, nebūtina daryti taip, tu prasme, yra tos, tu gali jachtą nupirkti už 1500 ir kaip ir tu buriuotojas esi, bet, nu, tu mes suprantam, kad yra skirtingi leveliai, ne? Tai, vat, pereinant prie tos jūrinės valstybės, jūs stovit čia kiek mėnesių jau? Tai stovim nuo birželio galo, nuo Liepos pradžios. Jūs realiai žiemavot? Žiemojam čia, taip. Ko nieks, man atrodo, čia dar nu, bent jau man nežinomas toks faktas, kad čia kas nors tai senamiestyje žiemotų. Tame, meridiane galbūt neprantu. Tai jo, aš šiaip tikrai negirdėjau. Planas buvo, dėl ko mes čia esame. Niekada laivas nebūtų čia, jeigu nebūtų lietuvis kapitonas, turbūt taip. Aš norėjau jiems parodyti Baltiją. Mes apsilankėm tik tai dėl tam tikrų priežasčių, sakykime, apsilankėm tik tai Švedijai, kur praleidom bemaž porą savaitėlių, kurios buvo tikrai wow. Nežinau dabar, ar čia galima taip sakyti, bet ten yra jūrinė valstybė. Okay. Ta prasme, ten yra ir infrastruktūra, ir uostai paruošti, sakykime, priimti užsienio laivus, kur yra viskas aišku visiems, kur yra pasižiūrėjus į almanachą, aišku, kas per uostai, kokie reikalavimai ten atplaukti į uostą ir panašiai. Šį čia, kas liečia Klaipėdą, tai Klaipėda yra savas kraštas. Nu, tai visą laiką tas savas kraštas bus arčiau savęs, ne, ta prasme. Tai tikrai miela sugrįžti, bet jeigu man dabar reikėtų po šito sezono dar kartą grįžti čia su laivu, aš rimtai pagalvočiau. Po praleistų mėnesių čia, kur aš taip įsivaizdavau savam krašte, čia bus viskas. Tu viską žinai. Viską žinau, viską pasidarysim, bet jisai yra labai nedraugiškas, sakykime, užsienio laivam. Jis yra nedraugiškas ne dėl to, kad jisai yra piktas. Ne, jis nėra piktas. Jis yra nedraugiškas dėl to, kad jis yra tiesiog neišsivystęs kaip uostas tokio tipo laivams. Tokio tipo laivams, būtent. Nes aš tai skaitau, kad jeigu mes sakytumėm, kad šitoj kategorijoje mes pavadinsim save jūrinė valstybė arba jūrinis miestas bent jau, tai bet kokią dalį be DHL pagalbos tu turėtum gauti per 2 dienas. Taip. Kas čia yra tikriausiai neįmanoma. Taip, pradėkim gal nuo to, kad mes esam valstybė arba miestas prie jūros, bet nesam jūrinė valstybė, kas liečia šitą infrastruktūrą, ta prasme, jachtingą ir taip toliau. Aš tai girdėjau kitokį variantą. Aš mačiau, čia straipsnis buvo praeitą savaitę, kad pas mus atvažiavo jūrinės valstybės kažkokia komisija iš Vilniaus. Okay, ir jie čia važiavo, ir jie čia važiavo po visą miestą, į vieną mokyklą, į kitą gamyklą, reiškia. Ir reziumė buvo tokia, kad viskas gerai pas mus yra ir išvažiavo į Vilnių atgal. Tai Vilniui gal ir gerai. Tai va, virtuvė, mes vadinam tai kambuzu arba angliškai geliai. Tai čia visa maisto gamyba ir taip toliau. Pagal peilių kiekį matosi, kad hebra mėgsta. Gaminam. Tai va, turim normalią skalbenkę, turim sandėliuką sneksų, toliau turim sandėliuką gaiviųjų gėrimų. O, very nice, kai kam tai būtų pati tikriausiai mėgstamiausia vieta. Tai gaivieji gėrimai, nežinau, čia va, mažas šaldytuvas yra, ten dar turim 2 didesnius šaldytuvus. Kavos aparatas, arbatos aparatas, vanduo gazuotas, negazuotas, supratau. Tai ten galinė master cabin, irgi paversta sandėliuku dabar, nes labai daug prisipirkę visko esam. Nu ir čia laivo širdis.
kodėl į Klaipėdos uostą neužsuka jachtos, ar galėtų užsukti jachtos. Tai ta prasme, iš manęs ten ėmė interviu ir aš kažkaip tai drąsiai sakiau, taip, čia reikia tą dalyką daryti ir taip toliau. Aš šiaip norėčiau, kad tas straipsnis nebūtų išėjęs. Nes aš ten prisišnekėjau, kad čia tikrai Klaipėdos uoste viskas labai gerai, kol nepatyriau savo kailių. Mes čia servizo, galim sakyti, negavom arba gavom labai prastą. Tai pradėkim nuo pačio pasitikimo, sakykime, kaip mes atvykom mes perplaukėm Atlantą iš Karibų, atplaukėm šičia į Klaipėdą ir iš karto ta prasme, pasieniečiai mūsų klausė, kas čia per jachtą, kur jūs plaukėt, kodėl jūs čia nieko nesusiderinė, jums čia reikia šitą pilot boatą, lotsmano, sakykime, įplaukiant į uostą ir taip toliau. Tai vat pradėkim tas pasitikimas toksai. Tada prasidėjo tokie per radijo stotį, prasidėjo, sakykime, dalykai, kodėl mes nebudim ant 10 kanalo, 9 kanalo, nes tai yra, sakykime, šiaip budėjimas yra 16 kanale, ką mes ir darėm. Kadangi Janis baigė kursus ir gavo pramoginio laivo teisės, tai gaunasi Klaipėda 1, 2, 3, realiai 4 kanalai, ne? 16, Kopgalis išėjimo, ne? Tai Klaipėda radio 15, ar Klaipėda radio 5, 10 kanalas, 9 atrodo ten. 9 ir dar 10 tai yra dispečerinė ir priežiūra. Žodžiu, tai vienas dalykas, aš nesupratau, ir 10 kanale sėdi 2 tarnybos, kur galėtų būti tiesiog traffic control ir viskas. Taip. Ne? Ir tai kažkodėl tai net ir pavadinimai Klaipėda radio 5 yra ant 9 kanalo. Kodėl tai negalėtų būti 5 kanalas? Taip, aplankau labai nemažai uostų. Tokios tvarkos nesąmoningos, kokia yra čia, man niekur neteko matyti. Dažniausiai tai yra taip, kad tu atplauki į uostą, į kažkokią tai valstybę, tu atplauki net niekam neprasinešęs, nebent tik tai su traffic control prasinešė dėl prasilenkimų, sakykime, kad netrukdyti dideliems laivams. Ir per 24 valandas tu turi pristatyti pasieniui su įgulos sąrašu, kas tokie atvyko su pasais ir taip toliau. Šičia kažkodėl tai mums reikia per radijo stotį prasinešti, kiek žmonių atplaukė ir tų žmonių pasakyti tautybės, pilietybės. Pasakai pilietybės, bet net vardo pavardės nereikia paminėti, jie net neklausė šito dalyko. Niekas mūsų net nepatikrino, kas tokie čia atplaukė. Mes tiesiog per radijo stotį pasisakėm, kad tai atplaukė čia, aš nebeatsimenu, mes ten 3 berods parplaukėm, tai 3 piliečiai ten Lietuvos Respublikos ir panašiai. Niekam neįdomu. Kadangi čia tu inžinierius, tai tavo karalystė, negalima sakyti? Jo, čia yra mano karalystė. Dabar dirba generatorius. Dabar gaminam elektrą, nes esam neprisijungę, jau atsijungę nuo kranto realiai, tai garsų šiek tiek turim. Turim paprastą mažesnį emergency generatorių, oro kondicionierius variklių skyriui. Čia oro kondicionierius yra bendras viso laivo, kur ką tik minėjau gelintuvas. Toliau hidraulinis mazgas gervių, hidraulinis mazgas autopiloto ir pagrindinis variklis. Gerai, parodyk man tą kondicionierių, nuo kurio pradėjai. Nuo kurio pradėjau? Taip. Tai va jisai ten, va šitas. Ar čia vis dar jis? Jo, vis dar jis. Nu, va, matai. Jūs bendramžiai šitą jachtą. Ir va, dar šildymo katilas, ką Lietuvoje, sakykime, pastoviai irgi naudojam. Nes jūs visą žiemą čia buvote, Jo, ne? šildomės dyzelinu. Laivas šiltas. Šiltas, nes kolega Lukas išgyveno čia visą žiemą ir išplaukė. Kai mes išplaukinėjom, mes išplaukėm į Švediją ir paskui ten grįžom, mūsų klausė, kada grįšit? Aš sakau, nežinau. Kaip jūs galite nežinot, kada grįšit? Aš sakau, tai gal mes net negrįšim, gal mes išplaukėm ir nebegrįšim, mes kruizinam. Mūsų keliai yra nežinomi, mes galim grįžti už savaitės, galim negrįžti visai ir taip toliau. Tai toliau, kitas dalykas, pati marina. Pati marina nepritaikyta yra sutikti užsienio svečius. Pirmas dalykas, kad neduodamos yra aiškios instrukcijos, kur reikia švartuotis, nesuteikiama pagalba, kur
kiekvienam uoste, kiekvienoje marinoje atplaukus išbėgs marinero, pasitiks su šypsena, paims tavo švartovą, parodys kaip švartuotis, duos kažkokį tai patarimą, nes jisai žino situaciją. Šičia aš skambinu, kur mes galim prisišvartuoti. Man aiškina gerai, kad aš esu klaipėdietis ir aš viską žinau, bet aš taip įsivaizduoju, jeigu aš būčiau koksai Vokietijos pilietis, Didžiosios Britanijos pilietis ir aš atplaukiu į Švediją, į Lietuvą ir, sakykime, man pradeda čia aiškinti, kur prisišvartuoti, aš atplaukiu prie tos krantinės, aš nežinau, kur čia reikia ką kabintis, pagalbos iš kranto jokios nėra ir taip toliau. Kai paprašai pats pagalbos iš marinos, kad tau padėtų su švartavimu, tai klausimas būna, kodėl, kam čia reikia. Bet jeigu tu vis tiek prašai, kad tau reikia pagalbos, tai ateina žmogus su tepalotu kombinzonu, kuris, sakykime, klausi prie kokio čia knekto mums kabintis. Tai aš nežinau, aš kadangi lietuviškai kalbėjau, tai man tas neaktualu, bet aš spėju, kad ir nežino tos anglų kalbos. Tai va toks pasitikimas. Kitas dalykas, aš jau žinodama situaciją, aš tarkim su marina derinau mūsų stovėjimo vietą, kur mes būsim. Aš žinojau problemas mūsų krantinių, kodėl čia šitie yra švartavimo žiedai, kurie yra visiškai netinkami. Tai man buvo, sakykime, paminėta, kad mes turėsim ten atmušas padarytas mūsų laivui specialiai, kad mes galėtumėm saugiai žiemoti. Niekas mums to nepadarė. Mes turėjom čia berods tokius 5 audreles per žiemą, apgadinom mums šoną, apdaužę, susprogdinom fenderį už 1500 eurų. Toliau, infrastruktūra nepritaikyta, vandens mes neturim. Paprašius vandens iš marinos, sako, mes, nėra. Organizuokitės patys. Gerai, kad elektrą gavom. Atsakyk man tiesiai šviesiai. Kai būna užsienį. Kai būni užsienį su šito laivu, užeini mariną, kiek tai kainuoja laivui pabūti? Tai priklauso, kuriam laiku tu užeini. Jeigu tu užeini dienai, tai nuo 30 eurų iki 700 už parą. Tai čia priklauso 30 eurų kažkur tai bus Graikijoje maža marina, o už 700 eurų bus Monakas, Porto Cervo ar Ibiza, sakykime, para 700 eurų ir reikia dar bukinti vietą iš anksto. Taip, kainos atžvilgių čia yra pigu. Kainos atžvilgių yra pigu laikymas, ne elektra. Čia su elektra yra jau kita tema, bet ką sakau, noriu pasakyti, vandens nėra, kur nuotekas ištraukti, stotelių nėra, tai mes turėjom patys šito dalykų rūpintis. Variklio alyva. Kiekvienoje marinoje aptverta vieta, kur tu gali palikti, pastatyti su panaudotų tepalo alyvą ar išpilti, sakykime, kažkokią cisterną ir taip toliau. Čia net paskambinus uosto kapitonui, buvo pasakymas, kad nežinau, kur dėt. Tai vat man klausimas, kur visi tie laiveliai tą alyvą deda, o mokėt už tą stovėjimo vietą kaip ir reikia. Taip. Toliau tiltas. Čia vėl atskira tema yra su tiltu, buvo patikinta, taip, tiltas čia kilnojasi 2 kartus paroj ir visą kitą, aš apsidžiaugiu, o čia tiltas kilnojasi, fainai, praplaukt pro tiltą, čia ir žmonėm pamatyti tą vaizdą ir taip toliau. Bet kad tą tiltą pakelt, čia toks biurokratinis mechanizmas, prašymų rašymai. Tu rašai prašymą į mariną, marinos kapitonas rašo prašymą į savivaldybę, savivaldybė ten turi surinkti visus antspaudelius turbūt ir taip toliau, tada grinda, berods, jeigu neklystu, operuoja tą tiltą ir ten turi knopkytę paspausti. Tai per tokį mechanizmą turi prasisukti visas šitas dalykas, kad tu tiesiog pakeltų tiltą, išplauktum ir paskui galėtum grįžti. Tai tiesiog nesinori net plaukti per tą tiltą, kai tokią reikia operaciją atlikinėti. Tai man teko, sakykime, Olandijai, ten, kur yra šliuzai, plaukioti. Ta prasme, ten yra grafikas, kada tu atvarėjai, varėjai į šliuzą, tai pakėlė, praplaukiai, net paskambinti niekam nereikia. Tu tiesiog pagal grafiką varai ir viskas. Tai visur taip. Ta prasme, kur teko būti. O čia, savam krašte, savi niuansai. Tai gerai, kad tu žinai viską dar žinai ir... Jeigu čia žmogus nežinantis atvaro šičia, tai aš neįsivaizduoju, kaip jam čia reikėtų atsistoti, sakykime, šitoje vietoje, pabūt, praleisti laiką ir taip toliau. Galbūt vis tiek Klaipėda nėra, žinai, tas, kaip nebūtų gaila. Bet, realybė yra tokia, kad tai nėra ta lokacija, kuri būtų patraukli tokio tipo laivams, tokio tipo pramoginiams jachtoms, bet dėl to nėra patirties, žinai, ta prasme, viskas ateina su patirtim, nes tam tikram lygiai viskas egzistuoja, bet jeigu mes žiūrim aukščiau, tai kada išplaukėt, Mindaugai?
Nuo biurokratinio aparato priklauso. Velykos. Negalima kaip nors. Velykos, niekas nedirba, nežinom savo situacijos. Savo Port of Call sekantį jau žinote? Port of Call Palma de Mallorca. Tai ten ir vykstate, ne? Ten ir vykstam. Supratau. Kadangi dabar aš turiu daug kas Lietuvoje sužinojo, kas yra AIS-as, Ok. tai jūs galima stebėti? Be abejo. Realiu laiku? Taip. Ok, supratau. Nu ką, man tik tai lieka palinkėti jums vėjo, ane? Tai gero vėjo. Gero vėjo. Gero ir vėjo. Ačiū tau už ekskursiją ir sėkmės.